Mėlyjei. Gerbimi Lietuvos žmonės. Sveiki visi įsijungę šį puikų kanalą ir šią laidą, kuri vis dar neturi pavadinimo, tačiau vienas po kito pašnekovų į ją vis ateina ir vis pakalba. O šiandien mes iš ties pakalbėsime iš esmės, nes pas mus atvyko Mykolas Katkus, kurį dažniausiai pristato kaip viešųjų ryšių specialistą. Mykolai, labas. Labas, labas. Bet visgi aš manau, kad tai yra kai kas daugiau. Mykolas yra vienas tų žmonių, kurį pasikvietęs laidą vedėjas gali patogiai įsitaisyti ir pasijūsti klausytojų, bet aš tikiuosi, kad šiandien bus kitaip, nes aš turiu daug klausimų ir tikiuosi, kad tu turėsi atsakymų ir jie bus na, esmingi. Tai, labai tikiuosi. Gyvenu savo svajonių gyvenimą, pasakėjai tą prieš savo atostogas, kai mes susitikome vienoje gražioje šventėje. Aplink skundžiasi žmonės dėl kainų, nerimo, egzistencinio, visokio kitokio artėjančios pasaulio pabaigos. Kaip tu drįsti apskritai džiaugtis gyvenimu ir jausti šitai? Aš nežinau, aš kažkaip tai visą laiką gyvenime man linksma, kai susikūriu kokių bėdų ir tada bandau jas spręsti. Tai toks mano visą laiką modus operandi aš. Dabar kažkaip čia neseniai kaip tik vat, turėjau tokią savirefleksiją, nes tai mano kelionė buvo po tokį purvinų Suomijos kalvas tokias ir kalnus, labai smagi kelionė. Tai ten viską eidamas pagalvoju, tai kažkaip pagalvojau, kad jau kažkokį penktą kartą darau kokią nors, vat, per pastarosius 10 metų darau kokią nors visai naują dalyką. Kokią nesąmonę ir kurį laiką būna labai linksma, paskui būna labai sunku, nes tada reikia pabaigti. O tada kažkaip pabaigus ateina palengvėjimas, kurio laiką nori seriamiau pagyventi ir tada vėl kažką pradė iš naujo daryti. Tai dabar aš tam laikė, kai labai sunku yra ir tas labai, labai faina, nes sunkumai daro mus, taip sakant, kaip čia, sunkumai žmogų padaro tokių nu, didesnių, stipresnių. Kiekvienas įvykta kliūtis yra toks gyvenimo, kaip čia, pagrindinis, turbūt, pagrindinis variklis. Nežinau, ar tu eidamas Suomijos beržynais paklausi savęs tokio klausimo, bet jį dažniausiai užduoda psichoterapeutai, kai pas juos žmogus atsisėda. Tu labai psichoterapeutiškai atrodo, liūdai, norėjau pasakyti komplimentą šio laidoje. Tiesa, tu turėtum gulėti tada šiuo atveju, žinai, tai man patinka gražiai atrodyti, nes to trūksta, man atrodo, šitam kanalui, tai aš manau, kad ateityje čia visi taip su burlytėm sėdės. Tai va, tai tas klausimas skamba paprastai, ar tu jį savo uždavė ar ne, jeigu ne, tai aš tavęs paklausiu, kas tu esi, Mykolai? Oi, čia identitetas manis laiką buvo labai, labai keistas dalykas. Aš tiesą sakant, turėjau su tiek tokių keistų identitetų. Visi įdomus yra to, kad visi mano identitetai laiką būdavo keistokia. Bet aš labai stiprius jos turėdavo, laiką labai tikėdavo. Tai, pavyzdžiui, skaisimai, aš daugumą įdomiausia, kad aš jų išlaikiau ir man kartais būna labai įdomus atradimas, kai surandi kokį žmogų, kurio šiaip visai nepažįsti ir jo nesupranti ir turėtum tarsi nesuprasti. Bet pasirodo, mes esam kažkada kartu buvę fantastų klube Legionas, kurį aš kažkada buvo vienas jo ten tokių kaip pusiau steigėjo ar kažkokių ten bičiulių, kurie padėjo jį inspiruoti. Ir pasirodo, kad ta vat, fantasto, tokio goto fantasto identitetas, jisai labai stipriai persidavė ir tuo metu, kai aš ten buvau ir kai aš ten visai nebuvau ir sutinkiu žmogų, kuris su kurio tarsi neturi jokių ryšių ir pasirodo, jis yra toks pats tavo artimas, kaip ir, nu, tu puikiai supranti iš karto yra tavo, kaip sakė Vonegutas, Karaso žmogus, tu iš karto gali momentaliai nuskaityti, suprasti, pokštai panašus, interesai panašus. Bet lygiai taip pat nuvažiavusi kokį poetinį Druskininkų rudenį, aš kažkaip tenais visai puikiai jaučiuosi poetiniam, kultūriniam kontekste, kuriam irgi esu praleidęs savo laiku labai daug laiko. Dabar kiti mano ten kažkokie identitetai, komunikacijos žmogus arba tarkim verslininkas arba koks nors, pavyzdžiui, nežinau, ten krizių sprendėjas ar valdytojas, tai vėlgi yra tam tikri identitetai, tam tikros rolės arba vaidmenys. Ir man atrodo, kad bent man kol kas taip sekėsi, paskui aš bėgikas buvau irgi labai toks pusiau profesionalus vat, su jūsų čia, kaip čia, šeimininku šitos studijos Aldžiosų susitinčias kartą linksmai Facebook'e apie tai, ar Vilniaus maratono metu reikia uždaryti miestą, aš laikiausi nuostatos, kad labai gerai, kad uždaromas yra miestas, Aldžiosas sakė jokiais būdais. Bet tai taip pat yra identitetas, ar ne? Tu žinai, kad tai reiškia, kad kai tu atsibundi kiekvieną dieną bėgioji po vieną arba po du sykius ir nuo autos kenti ir darai įvairius dalykus. Pastaruoju metu tie mano identitetai vėl kažkaip truputėlį pakitė, aš muzikanto vat, atradau vėl savo tą, kad net labai keista susitinki bičiulius iš Čiurlionio meno mokyklos, kurią aš 8 klasėje regis nustojau mokintis joje. Ir pasirodo, kad aš vis dar čiurlioliukas esu. Tai toks vėl identitetas, kurio ir pasirodo mes ir tarsi suprantam panašiai ir vėlgi ten pokštai kažkokie kiti dalykai ar muzikos ten požiūris į muziką, muzikos kažkokio
tokios skambančios melodijos panašios. Tai, tai pastaruoju metu, nes mano identitetas dar sėki pakito, aš dabar vėl kažkam kitam tokiam vaidmenė, bet man jis laiką labiausiai patiko, kai tu tas identitetus gali nedaryti kaip kaukės, kaip ypatingai kažkada vaikystėje buvo, atsimenu, paauglystėje buvo laikas, arba kai pradėjau dirbti buvo laikas, kai esi verslininkas, bet iš tikrųjų tai tu esi poetas. Žinai, nusiemi kaukę ir tu net taptų identitetų pasipainioji. Bet pastaruoju metu aš pradėjau džiaugtis, kad tie identitetai skirtingi arba skirtingos gyvenimo patirtys, jos viena kitą pradeda taip, nu, kaip čia pasakyti, pradeda truputėlį tai pastiprinti, nes, pavyzdžiui, vat, komunikacijos specialistas yra šiaip labai banali, nuobodi profesija, tokia, sakyčiau, tokia labai, jeigu imsi tik tai komunikacijos specialistą kaip žmogų, kuris sprendžia kažkokias savo problemas, ten kažką, nežinau, kalba, komunikuoja, kažkur tai gražiau pasako, atranda kažkokius sprendimus. Tai nėra tokia labai, sakysim, taip, kaip čia pasakyti, šlovinga profesija, vien tik pati savaime ir savęs. Negali padaryti nuostabius dalykus, bet toje pačioje profesijoje nėra tiek daug tokio, nu kaip čia, nėra tiek daug kažkokio, tai vat, jeigu tu imsi tik tai kaip po vieną, tokia taktinį dalyką, jis toks yra, nu vat, vadinkim, toks, vat, toksai, vat, gudrus vadybininkas, ar ne? Vat, toksai profesija. Bet kai tu prie tos profesijos pridedi kitus savo identitetus, ar ne, kai supranti, ką yra, vat, pridedi kažkokius, nežinau, kultūrinius patyrimus, ar verslo patyrimus, ar kitus dalykus, toje profesija tampa labai įdomi. Ir jinai tampa visai kitokia ir jinai gali nuveikti didesnius dalykus. Tai dėl to aš vis laikas stengiuosi, kad tarkim, arba tarkim, tu sėdi muzikoje ir užsiminėjai muziką ir ten rašai kokią nors muziklą, bet tame muzikle, tarkim, tu sakysim, to kažkokia patirtis iš ten, tarkim, ten poetinė patirtis natūralu, bet, pavyzdžiui, kažkokia patirtis iš vadybinė arba verslo patirtis, jinai taip pat labai duoda tokių, na, postumių net netiesiogiai, kad ten kažkaip kaip parduoti ką nors, bet tiesiog mintimi, pavyzdžiui, kaip struktūruoti procesus, kaip organizuoti darbą, kaip atrinkti geriausias idėjas, kaip suprasti, kad tu nesi vat, kažkoks tavai kvailys. Tai turbūt tokie identitetai būtų tokie, o pastaruoju metu, jeigu atsakant tiesiai tavo klausimą, nes aš jau visą tą dialogą parodžiau tam, kad patvirtinti. Kol tu atsakysi jį, nes teiginį. Aš apie jį paklausiu. Aš noriu patikslinti klausimą, nes man kirba toksai klausimas, ar visi tie identitetai turi tą patį vardą, ar jie jau kaip aš anksčiau filmo su identity turėjo. Labai geras klausimas. Aš anksčiau labai stipriai kompartmanizuodavau daiktus savo gyvenime ir, sakysim, aš netgi, pavyzdžiui, kai buvau poetas, kadangi aš buvau, nu, kaip čia pasakyčiau, tėčios nustėdės buvo gana žinomas žmogus, aš labai norėjau nuo jo kažkaip pasitraukti ir pabėgti. Tiksliau, aš labai myliu, bet aš tiesiog norėjau turėti savo kažkokį nepriklausomą gyvenimą. Tai aš, pavyzdžiui, kaip poetas vadinausi Mykolas Starkauskas. Man regis publikacijos. Starkauskas, mamos vardu ir pavardė. Ir netgi man regis yra kelios publikacijos poezijos vairiuose leidiniuose, kuriuose buvo Mykolas Starkauskas. Tai netgi esi parašęs poezijos knygą, kurios dar neišvydo. Tai aš esu daug prirašęs savo laiku, bet kažkada tai reikės užbaigti. Tada paskui, žinai, tada ten, sakysim, ten kokiuose ten fantastų ratuose vėl buvo žinomas kažkokių ten slapyvardžių ir vardų. Nu, tai aš manau, tie dalykai, jie labai darė įspūdį, tie tokie skirtingi vardijimai savęs darė įspūdį tuo metu, kai aš buvau paauglys ar jaunas. Dabar, kai žmonės tų identitetų visokių virtualių gali labai nesunkiai turėti labai skirtingo, tai turbūt tai nebėra taip įspūdis darantis. Kitas dalykas, man atrodo, kad kas turbūt yra faina, gal dabar toks laikas yra, kai tie mano visi gyvenimai kažkaip susitiko ir kažkaip sugyveno tarpusavį ir aš dabar savo to vardu ir pavardę su visai patenkintas. Na gerai, ir kitas klausimas yra tas, kas tau rūpi ir tu gali valandų valandas kalbėti, žinau, bet tikrai tiek laiko aš tau neduosiu. Kas yra RepSense ir ką jis apskritai bendro turi su tuo vadinamuoju dirbtiniu intelektu, kodėl tu tai padarėjai, čia iš neturėjimo ką veikti, ar čia vėl identitetas atsirado? Aš gal papasakosiu, ką aš dabar veikiu, aš tiesiog niekam nesu pasakojęs, taip nuoširdinės manau, kad pirmą reikia padaryti, dabar, kaip sakau, dar sunku, dar nepadariau, jeigu ir čia labai turbūt sunku suvokti, pirmiausia, sakysiu, gal tą santykį, dėl ko apie tai nesinori kalbėti labai daug ar kažkaip tai. Turbūt mes Lietuvoje turim baisiai prastą požiūrį į nesėkmę. Ta prasme, vat, žmonės gyveno tokius tarybinius darbus, žinai, kur dirbo tarybinius sistemas ir tu turi vieną gyvenimą, ar ne? Vat, vieną kažkokią tai, vat, vieną šansą, ar ne? Kaip Menemas dainavo, vienas bilietas. Ir žinai, jeigu tu susifeilini arba praloši, tada tu iš karto esi vat, nurašomas ir tampi tokių kažkokių vat, nerimtų, vat, netikrų, nepavykus, neįsipildžius. Ir iš tikrųjų, nu, socialinio mobilumo, pripažinkim, tarybiniais laikais buvo labai nedaug. Ir manau, kad ir turbūt ir anksčiau, ir kitų tarybinių laikų, kaip Smetonos laikais, ar ypatingai caro Rusijai, to būdo pasirinkti kažko daugiau būti negu vienu kažkokiu standartiniu žmogu, mažai būdavo. Dėl to mes nesėkmę žiūrim labai, labai bailiai. Mes neturim kur pabėgti, mes esame maža šalis. Jeigu tu nepasiekė, tu visam gyvenimu nešiojasi nesėkmę. Aš dabar vastebiu internete vystosi tokia diskusija apie tokią moterį, kuri darė kažkokią leidyklą, leido ten apsimokančias knygas. Nu ir taip sakant, vat, kaip tu drįsai vat, leisti, nes sako, aš jį pinigų savo idėjau, žinai, bet kaip tu drįsai leisti, vat, tu failas, ten visą kitą, visi žodis bankrotas atrodo iš visų. Bankrotas labai sužinai. Dabar, žinai,
aš kažkaip tai, aš irgi turėjau to, žinai, bet aš kažkaip tai, vat, manau, kad, kaip čia pasakyti, pavyzdžiui, darant vat, kažkokį naują dalyką, tikrai drąsų dalyką. Ir tikrai, nu, žinai, galima drąsų dalyką daryti kvailai, pavyzdžiui, kaip aš esu kažkada gyvenime daręs tokių, vadinkim taip, ne per daug gerai pamatuotų sprendimų, žinai, bet kažkokiu metu, bet darant kažkokį sprendimą, tarkim, nu, vat, tai, vat, pasakysim, tai verslo kultūroje, kuri yra, sakysim, taip, susijusi su bet kokia startupo finansavimo, ar ten kažkokio naujų verslų finansavimo, naujų tokių ambicingų idėjų finansavimo, vadinkim taip. Tai yra tokia labai negailestinga. Žmonės duodami pinigų žino, kad vienas išgyvens, kaip čia, iš 10 kompanijų, 5 subankrutuos labai greitai, kokios nors 3 kažkaip išsivinios būdamos vis tiek prarasdamos pinigus, na ir turbūt 2 arba kartais 1 arba kartais 3 iš to 10 kompanijų taps kažkuo tai, kas atpirks investuotojų pinigus. Kitaip tariant, jie žino, kad iš 10 kompanijų taikim, 7 greičiausiai bankrutuos. Bet ką jūs visgi darote? Ir kai tu darai tokį verslą, tu nenori apie tai per daug kalbėti, nes tu eini kažką tai, kur yra, nu, žinai, rizika, tu konkuruoji su visų pasauliu ir tai yra labai įdomu, bet kita vertus tu tenais nori padaryti pirmiausia. Tai Ripstenas atsirado iš to, kad kartais tu tarsi gyveni tokioj vat, šaly kaip Lietuva ir tu manai, kad mes turim tą įdėktą tokį, mes čia vat, nieko nesuprantam, žinai, vat, vakariečiai viską išmano geriau, žinai, bet kartais aš pastebėjau savo komunikacinėje veikloje, būdavo tokių situacijų, kada sugalvoju kažką tai, kas paskui pasirodo pasaulyje po poros metų. Ir aš niekada tais impulsais nesekdavau, nes nu, kažkaip pasaulis didelis, Lietuva maža, taip sakant, čia paprašiu, geriau čia padarysiu, bet tu sugalvoju kažką tai, kas, pavyzdžiui, galėjo tapti gerai mintis ne tik Lietuvoje, bet gerai mintis tuo metu, ko gero ir pasaulyje. Ir aš kažkaip turėjau tokį mintį apie turbūt pagrindinę mintį, kurį mes prieisim prie mūsų pagrindinės pokalbio temos šiandien, turėjau tokią mintį, kad, kaip čia pasakyt, kad mes, kai kalbame apie sritis tokias kaip komunikacija ar stebėsena arba kiti dalykai, mes vis dar gyvenam tokiais mitologiniais laikais. Danielis Kahnemanas, Nobelio premijos laureatas ir mano mylimas autorius, daug čia lengva sakyti, kad jis mylimas autorius, bet pasak Google'o, Kindle'o, kaip čia, 85% žmonių paskaitė pirmus 10 puslapių ir paskui nebeskaitė jo. Bet autorius mylimas vis dar būna. Jis toks, nu, toks badingas autorius, bet aš tikrai, tik ką nemanas skaičiau, kai jis tik išėjo, man baisiai patiko ir esu sužiūrėjęs jį. Šiek tiek, tai ką nemanas yra taip gerai pasakojęs, kad nu, vat, žmonėms tas smegenys yra duoti neskaičiuoti didelį tokį. Mes esam labai gerai, žmonės labai yra protingi suprasti yra socialinę situaciją, suprasti, kas vyksta, kas darosi. Nu, mes turim didelius smegenys, kurie tos dalykus gerai suvokia, bet žmonės baisiai yra prasti intuityvų skaičiuotų, intuityvų statistiką. Kitaip tariant, mes galim labai gerai intuityviai nustatyti, pavyzdžiui, labai sudėtingą reiškinį, tarkim, kokį tam žmogų esančiam prieš mus reikia dabar. Ką jisai galvoja, tai labai sudėtingas dalykas, nes labai daug turi apskaičiuoti informacijos, bet mes negalim nustatyti, pavyzdžiui, tarkim, ko reikia 100 žmonių, kuriuos mes sutikome, nes mes nesugebam tų duomenų suprasti, o, pavyzdžiui, tokie dalykai, kaip, tarkim, kažkokia tai eksponentinė augimas, jisai yra labai nepažinus. Ir komunikacijos srityje, kai žmonės vertina, ką daryti ir kas yra komunikacija ir kaip jinai veikia, kada vyko tas sprogimas didelis informacijos, jis prasidėjo nuo interneto, vėliau ta kita revoliucija buvo šiek tiek vėliau susijusi su socialiniais tinklais ir ten su dabar visokiais internetais ir visokiais Google'ais ir naujais socialiniais tinklais ir panašiai. Žmogus, kuris nori priimti sprendimą, ką daryti ir kaip elgtis ir patarti, kaip elgtis komunikacijoje, jisai turi labai mažai informacijos. Jisai remiasi toliau savo intuiciją, kuri jį atveda ten, kur yra, nežinau, 10 žmonių, kuris orientuojasi su 10 žmonių ir pagal juos daro kažkokius sprendimus. Ir tai yra neteisinga ir komunikacija, arba skaitai, visas tas, vat, vadinkim, toksai, nu, tam tikra prasme ir politika, to retorika ir kiti dalykai yra absoliučiai neįžengęs skaitminė nėra. Tai tos knygos, kurios buvo rašytos prieš 40-50 metų, jos iki šiol yra naudojamos. Aš kažkada prieš 25 metus esu sukūręs, pavyzdžiui, porą turėjau idėjų, sukūrėjau porą metrikų, kaip skaičiuoti komunikacijos poveikį. Su siaubu supratau, kad jos vis dar yra pagrindinės metrikos, kurios yra vartojamas. Ir ta visa industrija arba tas visas, vadinkim taip, darbas jis yra absoliučiai, nes visos kitos rytis labai, labai stipriai skaitmenizavosi ir to būtų patoblėjo ir ten tapo našesnis. Ar galiu aš truputį padėti tau jį sutraukti, nes tai yra tikrai labai ilga kalba. Taip. Jūs sukūrėte arba kūrėte įrankį, kuris pakeis iš sėkmės atveju iki tol buvusius įrankius ir padės matuoti mes reputaciją. Mes jau sukūrėm, dabar jau klausimas, ar verslas bus geras. Bet pasakysiu, ką mes padarėm. Tai čia turbūt 3 dalykai įdomas. Vienas dalykas bus apie dirbtinį intelektą. Kitas dalykas bus apie, pasakysiu, pirmas apie dirbtinį intelektą. Mes dirbtinį intelektą socialiniuose srityse supratom neteisingai. Prieš dirbtinio intelekto pirmos sistemos atsiradom amžiaus pradžioje, kada žmonės pradėjo automatizuoti
O dirbtinis intelektas visų pirma yra automatizacija. Tu pasiėmi kažkieno patirtį ir tu ją nu, va, apibendrini ir automatizuoji. Kitaip tariant, tu surandi dalykus automatiškai arba tiesiogiai, kurie galėtų pagreitinti kažkokį darbą. Dabar finansų srityje ta automatizacija prasidėjo amžiaus pradžioje ir labai sėkmingai vystėsi. Logistikoje tai prasidėjo prieš turbūt kokius iki 15 metų ir mes dabar turim tokias kompanijas kaip visokie Uberiai, Veizai ir visi kiti, kurie, sakysim, taip ir visokie automatinės sandėlių sistemos matymo, kurios iš esmės apibendrina visą va, tą darbą, ten, nežinau, judant iš taško A į tašką B, geolokacinės duomenės suskaičiuoja ten svorius, dar kažką tai, ir kitaip tariant, tai tokiu būdu pagreitina labai procesus ir tai procesai tampa geresni. Dabar komunikacijoje arba socialiniuose moksluose tai, ką padarė tai va, didelį modelį, tai čia nebuvo, mes pradėjom kurti savo ten tos darbus daryti gerokai, ne gerokai, bet taip, jau skaičiau, kokį metus gal prieš atsirandant tam ChatGPT ir kitiems modeliams. Bet iš esmės rėmėmės tą pačią paradigmą, tą pačią technologiją, iš esmės, tą pačią sistemą. Tenais tie procesai yra, sakysim, taip ilgą laiką jiems aprašyti arba suvertinti, ten buvo per daug kintamųjų ir per daug skaičių ir nebuvo tokių galingų kompiuterių, tokių gerų matematinių modelių, kurie tai galėjo padaryti. Dabar prieš, nežinau, 3-4 metus tai matematiniai modeliai ir kompiuterių galingumas, dėl ko čia visi perka dabar tas Nvidijos kortas, jis pasiekė tą stadiją, tą ribą, kada tu gali apskaičiuoti, nežinau, socialinius, humanitarinius ir visokius, reiškiasi, vat, nežinau, estetinius dalykus, ar ne, ten, tarkim, spalvas, paveikslus ir kitus dalykus. Ir tą visą dalyką, vat, čia GPT sugalvojo, kad jį būtų labai faina paversti į kažkokią tai programą, kur tu gali suvesti turinį, paleisti jį, žinai, ir jisai ten pradaiti, ir jisai kalbas ir mus rašo, nežinau, ten aparas, dramas, piešia paveikslas ir daro visokius kitus dalykus, sintezuoja ten, nežinau, balsus ir panašiai. Tai yra tam tikrosios etapas, bet dabar tai yra technologija. Jos panaudojimas, tos technologijos yra tas panaudojimas čia GPT, aišku, labai mielas, fainas, ten gali visokių dalykų surasti iš jos, paskui mes visi sėdėm ir ieškom to ankenį dalį jausmo, kai mes atsakysim, ar atpažinsim, kad čia GPT rašė, net pažinsim, tai biški baugų yra čia ta procesą dar fantastai yra prašę, kaip tu bijai dalykų ir panašiai. Bet mano nuomonė, dirbtinis intelektą mes supratom komunikacijos arba, vadinkim, socialinių mokslų srityje truputėlį neteisingai. Mes iškart pradėjom kažką kurti. Dabar logistikos sistemos kaip Veizas egzistuoja jau 15 metų, mes vis dar neturim savo vairuojančių mašinų. Tai yra analitika, darom labai seniai ir jos yra labai daug, bet jos vis dar neužtenka tam, kad būtų galėtų koks nors Maskas ar kas nors kitas paleisti mašiną, kuri pati vairuotų, nuvežtų, aš kadangi nevairuoju, aš labai laukiu to momento, kuri mane nuvežtų iš taško A iki mano darbo ir iš taško A gražintų atgal. Ir kai mes kalbame socialinius mokslus, mano nuomonė, mes taip pat pradedam nuo to galo, bet to, kad galvoti, kiek darbų sutaupysime, ten suoptimizuosime rašydami vidutiniškus tekstus, sutiečia būti pagalba arba ten kažkaip, nes geresniems vis tiek reikia darbo, mes turėtum pradėti galvoti apie tai, kiek, ką apskritai mes čia komunikuojame ir kas apskritai yra to socialiniai mokslai. Ir kur tie dalykai, kur mes nuspėjame juos iki šiol, nuspėjame juos tik tai vat, savo intuiciją, kažkokia, vat, nu, vat, taip reikia rašyti arba taip yra gražu parašyti, kada mes tai galėsime įvertinti iš tikrųjų ir suprasti, kad tai yra, nu, kaip čia suprasti iš tikrųjų, kas neįsveikia. Kitaip tariant, kada dirbtinis intelektas, sakysim taip, tam, kas sukurti kažką, pirmiausia, reikia suprasti, ką tu kuri. Ir supratimo, bent jau komunikacijos ir tai yra labai nedaug. Aš dabar norėčiau paklausti vieną klausimą, kuris susijęs su naujesniu faktu. Tyrimas spalio mėnesio vidury buvo apie tai, kad na, gniuždanti moksleivių dauguma Lietuvoje, 2 iš 3 naudojasi dirbtiniu intelektu, kad atliktų namų darbus. Nežinau, kiek mokytojų tikrina jų namų darbus, bet ką tai